prieš pereidama į šitą kambarį iš ano, šiek tiek šnektelėjau su kauniečiais, dalyvaujančiais šitam renginį, ir ginčijomės, pavyzdžiui, dėl Liudomiro Slendzinskio. Įsivaizduot, kaip Slendzinskis kūrė, ar jis priklausytų ar deko dailininkams, ar ne. Tyrinėtojai Slendzinskio ar deko atstovų nevadina. Ir savo šitą nuomonę, poziciją grindžia tuo, kad ardeko laikomas tokiu stilium parazitu. Tai yra stilius susiformavęs, jau pasireiškęs po pirmo pasaulinio karo. Faktiškai tai yra prieš karą buvusio Arnuvo tesinys kitom politinio, socialinio, kultūrinio gyvenimo sąlygom. Tai yra stilius, kuris apropriavo klasikinio modernizmo spalvas, formas, plastinę kalbą. Tai, kas buvo sukurta iki pirmo pasaulinio karo, turiu omeny kubizmas, fovizmas, futurizmas, su visom jų idėjom, bet be, reiškia, tom idėjom, kurios matosi, bet be visokių ten giluminių programų. Tai yra tiesiog paviršiaus dekoravimo būdas, na, pasiūlant architektūrą, interjero elementus, vaizduojamosios dailės kūrinius vartotojui, kuris nenori gilintis į naujasias teorijas, nenori galvoti apie futuristinės pasaulio vizijas, bet nori jaustis modernus, šiuolaikiškas, gyventi patogiam pasaulį, naudotis to pasaulio technologiniam inovacijom, visokiais džiaugsmais ir malonumais, tai yra lavinti kūną, sportuoti, vieni taip, kiti mėgautis vakariniam naktiniam pramogom, šaukti dansinguose modernius šokius, gerti alkoholinius gėrimus, ypač kokteilius ir taip toliau. Žodžiu, formuojasi nauja pramogų kultūra, kurią apiformina ardeko. Puikiai žinot, kad barai, kavinės yra šito stiliaus erdvė. Kino teatrai, kino teatro architektūra ir interjerai. Taip pat kino afišos ir netgi pačių kino filmų scenografija. Ardeko herojais, ikonografijos, na, svarbiais elementais, herojais, tampa naujųjų profesijų atstovai, tokie kaip automobilių lenktynininkai, lenktynių automobilių pilotai, lėktuvų pilotai, patys lėktuvai, greiti automobiliai, traukiniai. Tai yra laisvalaikio epocha, gauna atostogas netgi fabrikų darbininkai tarpukario metais, gali išvažiuoti, atsiranda pigesnių kelionių, pradeda keliauti ne vien tik tai aukštesnio vidurinio sluoksnio atstovai, bet ir žemesnio vidurinio sluoksnio žmonės. Ir gimęs kaip prabangos stilius, ankstyviesiam ardeko, pavyzdžiui, baldam buvo naudojamos tikrai egzotinės, labai brangios medienos. Baldai buvo inkrustuojami per lamutrų, traukiami ryklio oda, naudojamas vėžlio kiautas. Pasižiūrėkit, kaip atrodo drabužiai. Reiškia tie, na, nežinau, kokio polio puare. Tai yra meno kūriniai, kurie, aišku, kainavo milžiniškas sumas ir buvo prieinami tik tai elitui. Bet labai greitai šitas stilius leidžiasi žemyn, pasiekia plačiasias vartotojų mases, palengvina ir medžiagų revoliucija, pavyzdžiui, atsiranda plastmasės prototipas, bakelitas, tai yra ardeko medžiaga. Iš bakelito daromi telefono aparatai, radio aparatams naudojamas, papuošalai gaminami, šukos, sagos. Ir iš tos medžiagos mes turim tikrai nepaprastai gražių, ryškių, įdomių ardeko artefaktų. Deja, ne Lietuvoj. Dabar paskaitos temai buvo nurodyta, kad bus kalbama apie ardeko Lietuvoje ir ardeko Vilniuje. Vilnius, ne Lietuva, Lenkija. Bet šiandien mums labai svarbu, kaip tas ardeko atrodė Kauno Lietuvoj ir kaip tas ardeko reiškėsi čia Vilniuje. Juolab, kad kaip minėjo
muziejaus direktorė, vadovė, netgi va, šitame būte mes turime art deco stiliaus pavyzdžių, labai kuklių. Bet kaip bebūtų, net Mykolaitį Putiną buvo pagavusi šitą bangą ir aš jam jaučiuosi dėkinga. Paskiau parodysiu konkrečiai, kodėl. Nes iš tiesų, na, turbūt neskaitydamas kažkokių specialių menotyrinių analizų, meno kritikos, dailės kritikos, architektūros kritikos tekstų, jis tiesiog intuityviai pagavo, kad vat štai ateina nauja stiliaus banga, kuri labai būdinga jaunai Lietuvai, augančiai, ambicingai Lietuvai, besiorientuojančiai į vakarų pasaulį. Ir visom išgalėm besistengiančiai lygiuotis į tą vakarų pasaulį, perkelti, importuoti vakarų pasaulio elementus, materialiuosius elementus į pirmiausiai Kauną, bet ir į kitus Lietuvos miestus. Art deco plitimas pirmiausiai siejamas vis tiek su aukštesne viduriniaja klase. Tai yra buržuazijos puoselėtas, buržuazijos mėgtas ir platintas stilius. Ir čia iš karto skirtumas tarp Vilniaus ir Kauno. Kaune tas sluoksnis labai jaunas. Tai yra jauni žmonės, kaupiantis pinigus, keliaujantis po pasaulį, dinamiški, plus daugelis turintis giminių Jungtinėse Amerikos valstijose. Žinot, ar ne, kad Čikaga buvo pagal lietuvių skaičių antras po Kauno pasaulio miestas tarpukario metais. Vilnius kitoks. Vilnius lėtas. Vilnius tikrai nualintas caro imperijos laikotarpio. Vilnius yra orientuotas į praeities gaivinimą. Į tą idealiąją viduramžiško ir barokinio miesto viziją. Ir tokio poreikio modernizuotis, čia kažką labai atnaujinti, perstatyti nėra. Jau kelias art deco užkirstas. Tuo tarpu Slendzinskio, taip ir nebaigiau apie Slendzinskį, neotradicionalizmui. Kaip tik čia labai palanki terpė ir tas neotradicionalizmo stilius orientuotas į praeities pavyzdžių kartotės, jas aišku sumoderninant, juos tos pavyzdžius sumoderninant, čia labai paplinta. Bet visko buvo. Taip, dabar susitvarkysiu. Na, tiesiog važiuojam į Kauną ir atkreipkite dėmesį, specialiai rašiau, kam priklausė šitie namai. Gydytojų Paulinos Kalvaitytės ir Vlado Lašo namai. Pats pastato tūris yra paprastas, labai elementarus, bet dekoro elementai jau liudija, kad na, norėta suteikti kažkokio tai savitumo šitam pastatui, netgi panaudojant lietuvių liaudės menui būdingą tulpelių motyvą. Ar deko dėl savo dekoratyvumo, tas deko termino kilmę žinot, ar reikia priminti? 25 metais Paryžiuje surengiama taikomosios ir dekoratyvinės dailės paroda, kuri prancūziškai vadinosi Exposition des Arts Décoratifs. Ir kai jau buvo pradedama šnekėti apie kažkokio tai naujo stiliaus įvardyjimą, tai tiesiog pasirinkta abreviatūra, sutrumpinimas šitos parodos pavadinimo, nes būtent tada suvokta, kad art deco jau yra, kad tai yra tarptautinis stilius, kuris apima ne tik Europos šalis, bet siekia ir ne tik Jungtinės Amerikos valstijas, jau minėtas mano, bet siekia taip pat ir Afriką, ir Aziją. Tai yra, iš tikrųjų yra internacionalinis meno stilius. Dar vienas dalykas, kuris labai svarbus, ištakos, sakiau, Art Nouveau, reiškia, tai yra stilius, kurio kūrėjai orientuojasi į, na, tokį totalinį aplinkos pertvarkymą. Tai yra stilingos, vienos stilistinės tendencijos, na, pagal vieną stilistinę tendenciją, pagal jos reikalavimus, sukurtos bendrai žmogaus gyvenamosios aplinkos stilius. Reiškia, pradedant nuo pastato, toliau kalbam apie interjerą, apie baldus
ir baigiant mažiausiais elementais ir meno kūriniai, ir gyventojų drabužiai, ir, nežinau, tualeto reikmenis, indai, kas tik nori. Viskas to stiliaus. Toks, reiškia, na, utopinis planas, atsiradęs 19 amžiaus pabaigoj, likęs, vat štai, tarpukario metais ir įgyjęs kelias pakraipas, nes jeigu mes skaitytumėm apie Bauhauso mokyklą, kuri buvo labai puristinė, kalbant apie meninį stilių, krypo į abstrakciją, tai vėlgi randam tą patį dalyką, pirmiausiai reiškia visuomenės pertvarkymo idėjos, naujo žmogaus formavimas pasitelkiant architektūros ir dailės formas. Art deko nebuvo toks radikalus, art deko buvo lengvas, hedonistinis, malonus, gražus, visiems suprantamas, lieka toks ir už tai vat, čia jūsų tiek daug. Tai iš tikrųjų nėra sudėtingi dalykai, kaip pavyzdžiui, abstrakčioji dailė su savo manifestais. Futurizmas, kuris yra agresyvus, destruktyvus, bent jau deklaruojantis tą destruktyvumą. Ar deko labai švelnus, labai draugiškas žmogui. Kitas klausimas, kiek tie daiktai patogus, kiek su jais malonu gyventi. Čia jau galima atskirai diskutuoti. Jono Glemžo, žinot, pieno centro direktorius. Irgi vienas iš turtingiausių to meto Kauno žmonių. Puiki vila, deja dabar gerokai perstatyta, netgi sunkiai atpažįstama. Tuo tarpu čia randam, na, visus modernizmo elementus. Viskas pritaikyta patogiam, prabangiam gyvenimui. Būtų namai, didelių nuomojamų būtų, apartamentų namai, Algirdos Liesoraičio namas Putvinskio gatvėje suprojektuotas architekto Broniaus Elsbergo. Irgi tokie etno motyvai čia balkonų metalinės tokios puošmenos nurodo tarsi į liaudės meną, liaudės meno stilizaciją. Ir turbūt pats ryškiausias Kauno art deko pastatas, sakyčiau, grinuolis Eljachu Schneiderio irgi nuomojamų būtų namas Vaidilutės gatvėj Kaune, pastatytas pagal Stasio Kudoko projektą. Kaune dar liko šiek tiek art deko stiliaus durų. Interjerai, mažai apie juos žinom, sunaikinti, įsivaizduojam dėl kokių priežasčių, bet vat pastaruoju metu rausiant keliantos klodus archyvinius išplaukia, pavyzdžiui, Arno Funko kūrinių architekto, tiesiog tokia, na, kaip ir prisistatymo byla su jo sukurtų interjerų fotografijomis. Čia yra vadinamasis Iljinų namas su apskritu langu Donelaičio gatvėj. Ir tą motyvą kartoja štai miegamojo veidrodis. Šiaip stilius gana eklektiškas. Visko čia yra. Bet, pavyzdžiui, na, tapetų blizgesys, mes nežinom, iš ko jie buvo padaryti. Bet galima spėti, kad jie buvo tokia plastika primenanti medžiaga, kažkokia tokia kieta, grubauka, reljefinė, akivaizdžiai. Tas pats Iljinų namas, kambarių anfilada, labai paprastų formų baldai, nesudėtingi. Na ir mano duoklė šių namų šeimininkui, citata iš Vinco Mykolaičio Putino romano Krizė. Mažai žinomas romanas, tikrai ne šedevras, bet labai gerai pagautos kai kurios tų laikų realijos, nuotaikos. Ir atkreipki dėmesį, Povilas dabar gyvena gražiai. Būtas geroje miesto dalyje, naujose namuose, antrame aukšte, 4 erdvus kambariai su patogumais. Jau turim tą trokštamą Kauno butą. Nauji baldai paimti išsimokėtinai nepadarytų gėdos ne pačiam ponui vyriausiam direktoriui. Kabinetas ir salonas mahagoni. Valgomasis Kaukazo riešutas. Turbūt tas pats kaip ir graikiškas riešutmedis, ar ne? Čia specialistų matau.
Mėgamasis paukščio akis. Tai čia jau kalbama ne apie medienos rūšį, apie dekorą tam laikui labai būdinga. Kristinos stalas žėri chromų, flakonų krištolų, įmantriomis pudrinėmis ir smulkiais kosmetikos reikmenimis. Net neįtartum, kad Mykolaičiui Putinui tokios detalės galėjo rūpėti. Reiškia, tuo metu jo aplinkoj tai buvo svarbus dalykai, jeigu jis juos fiksuoja romane. Tai yra tas išnykęs Kaunas, kurio mes negalim pačiupinėti, kuris dažnai nefiksuojamas fotografijose, nes interjerinės fotografijos retenybė, jos dažnai nelabai geros kokybės, tiesiog dėl apšvietimo problemų buvo sunku tą daryti. Fiksuoti, pavyzdžiui, tualetinį staliuką mėgamajame stovintis ir žėrinti chromų flakonų krištolų įmantriom pudrinėm. Kai kas išliko ir pas privačius asmenis, ir Čiurlionio muziejaus rinkiniuose yra to įvežtinio, nevietinio Art Deco stiliaus gaminių pavyzdžių. Dar vienas Arno Funko interjeras, ponios kambario baldai. Kiti namai tai yra turtuolių Vailokaičių nuomojamų būtų namo, stovėjusio Vienybės aikštėje, žinot, kad karo pabaigoje buvo apgriautas namas, ne tiek, kad nebūtų galima atstatyti, bet buvo vis dėlto nuspręsta jį griauti. Vonios atrodė štai taip. Iškia, visas įmanomas tuometinis komfortas, jeigu palyginsit su vakarietiškais pavyzdžiais, tai Kaune analogų būta, tiesa, labai nedaug. Vailokaičių buto interjeras. Čia Art Deco tikrai nedaug, vienas kitas tik tai daiktas, elementas. Akivaizdu, kad šeimininkai atidavė pirmenybę laiko patikrintom vertybėm. Ir teorija. Teorija, kuri diktavo madas, orientavo skonius, tai yra Vlado Švipo knygos iliustracija. Čia jau matom bauhausiško stiliaus virtuvė, baldai su metalinėm nikeliuotom, chromuotom kojelėm, Kaune būta, pasitaikydavo ten vieną kitą tokią kėdutę, bet visiški vienetai. Ir Sleževičiaus namų virtuvė, sieninės spintos, tikrai labai kompaktiška erdvė, viskas labai funkcionalu. Laimei, vėlesni namo šeimininkai, po to, kai tikrųjų savininkų nebeliko, neturėjo pakankamai lėšų ir valios pertvarkyti šito interjero. Nežinau, kaip bus toliau. Dabar pastate yra įsikūręs Vaikų literatūros muziejus. Tikėsimės, kad atsižvelgs į šito interjero unikalumą ir nesiryš euro remonto imtis. Židinys irgi iš to paties pastato. Sunku jį pastebėti, nes dažniausiai būna apkrautas visokiom vaizdiniam priemonėm, kurios naudojamos edukaciniams užsiėmimams. Bet va štai atkreipiu jūsų dėmesį, kai kitą kartą būsit Kaune, pasižiūrėkit labai gražaus gelsvo akmens. Įspūdingas Art Deco stiliaus pavyzdys. Ir toks tikrai savalaikis, atitinkantis analogus turtingesnėse šalyse. Dar viena vizija, tai mažai žinomos dailininkės Sofijos Pacevičienės projektas. Aš kažką darau. Aha, primena transatlantinio lainerio pirmos klasės salonų interjerus. Autorė dalyvavo konkurse su šito projektu karininkų ramovės prezidento kambariui įrengti. Na ir giminių iš Čikagos atsiųsti dalykai Kauno šeimoms, Kauno gyventojams. Amerikietiškos stiklo servizės iš Čiurlionio dailės muziejaus rinkinio, čekišką cukrinę, tokių buvo galima įsigyti ne tik Kaune, bet ir kituose Lietuvos miestuose, Šiauliuose, tikrai dėl kitų reikėtų dar atlikti tyrimus, pasižiūrėti, kur tokie indai buvo pardavinėjami.
vokiečiai, kavos prekiautojai, orientuojasi į lietuvišką pirkėją ir gamina štai tokį dovaninį Art Deco stiliaus laikrodį. Kas geria be kofeininę kavą HAK, gauna dovanų Art Deco puošmeną. Ir na, ta dėžutė, tas rėmas, kuriame skleidžiasi lietuviško Art Deco daiktų ir vaizdų pasaulis. Čia nebeegzistuojanti architektūra, žydų banko pasažas. Laisvės alėjoje buvo tas žydų bankas, gal ir girdėjote istoriją, pastatas nugriautas, na, statant naują būstinę zoologijos gamtos muziejui. Čia ne tik tai Art Deco elementai, va, tie zikurato formas primenantis reljefai, laužyti kaip žaibai žibintų laikikliai, ten ant stogo krašto irgi matom tokią laiptuotą piramidę, labai būdingą Art Deco stiliaus architektūrai ir baldam, bet ir na, to meninio importo šaltinių įrodymas, šiuo atveju Salamander avalynės parduotuvės vitrinos. Vienas iš Kaune nuolat vykusios prekybos ir pramonės parodos, žemės ūkio prekybos ir pramonės parodos paviljonų, tikrai tokios ekstravagantiškos Art Deco formos statinys, amžininkų tai nei kiek neglumino, atvirkščiai, jiems labai patiko tos formos. Ir specialiai parinkau būtent šitą vaizdą, nes tai yra žemės ūkio rūmų spaudos paviljonas. Reiškia, orientuojamasi ne į po Prancūzijas ir Amerikas besivažinėjančius, pasiturinčius valdininkus, bet ar ten verslininkus, pramonininkus, bet į ūkininkus, į žemės ūkio srityje dirbančius žmonės. Ir jiems tokios formos visiškai priimtinos. Dar ir grafinio dizaino pavyzdys ūkininko patarėjo, žurnalo ūkininko patarėjas reklama. Irgi reklaminis vaizdas, plakatas, kai tik tautos ūkį, žurnalą Tautos ūkis su modernistinė Lietuvos vizija iš žemės ūkio krašto, tokio mechanizuoto, technizuoto žemės ūkio krašto, Lietuva virsta pramonės šalimi. Na ir aišku prisideda toks naujas lietuvis, elegantiškas ponas, irgi savo išvaizdą atitinkantis visus Art Deco mados standartus. Pasilinksminimų dekoracija. Vėlgi įrodymas, kaip Art Deco stilius ir jo ikonografija ir stilistika leidžiasi į vis platesnius visuomenės sluoksnius. Ko gero, netgi mūsų laikais kiltų problemų dėl tokio kūno vaizdavimo. Ketvirto dešimtmečio Kaune tai buvo visiškai priimtina. Trečio dešimtmečio Kaune, priminsiu, vyko gana aštri polemika spaudoj tarp kunigo ir meno žinovo Jakšto Dambrausko ir na, pirmiausiai dailės pasaulio atstovų. Dambrauską piktino nuogi pozuotojai, dirbantis Kauno meno mokykloje. Ir jis reikalavo kažkaip šitą reikalą cenzūruoti, tvarkyti, bet nieko nelaimėjo. Dar viena Kauno šventės iliustracija, vakaras karininkų ramovėje ir vėl matom Art Deco formas, tarptautinių gėrimų baras, aišku, pirmiausia orientuojamasi į naujovę, į kokteilius ir tas piešinys su elegantiškai apsirengusiais ponais vilkinčiais vakarinius kostiumus ir jau tikrai atstovaujančius Art Deco kultūrą. Restoranas Dancingas baras Versalis, jau funkcijo prašymas atitinka Art Deco
epocha ar deko laisvalaikio kultūros ypatumus perteikia. Ir čia matom, kad na, tikrai ketvirto dešimtmečio antroj pusėj jau tos Kauno pasilinksminimų, viešųjų pasilinksminimų vietos na, tampa pakankamai prabangios, stilingos ir ten yra viskas, ko ieškoma ir didžiųjų miestų, Europos ar Amerikos didžiųjų miestų vakarinio laisvalaikio praleidimo vietose. Čia restorano Versalis baras, visiškai ardekinė vieta, jeigu įsižiūrėsit, net egzotinę palmę matom ant kampo, aiškia, baro kampe, kaip kolona yra pavaizduota tokia horeljefinė palmė remianti šitą rombinį skliautą. Na ir žinoma, dekoracija su juodaodžiais džiazo muzikantais. Labai moderni, ne tik formų, bet ir medžiagų panaudojimo požiūrių, kavinė ir cukrainė Monika. Spėtina dailininko Mstislavo Dobužinskio sūnaus Vsevolodo Dobužinskio kūrinys, nes jisai vienoje savo autobiografijoje rašo, kad sukūrė interjerą šitai kaviniai. Bet vėlgi, turim pavienės nuotraukas ir nacionalizacijos aktus, kuriuose aprašoma, kaip atrodė tie interjerai. Na ir garsioji Konrado kavinė, pati architektūra, baldai tokie gana paprasti, nieko ypatingo, bet ta nuogos mergaitė su asotėliu skulptūrėlė, kurią sukūrė dailininkas Bronius Pundzius pasistažavęs Paryžiuje ir prisižiūrėjęs tokių nuogalių su asotėliais, jau liudytų apie na, Kauno tokį laisvėjimą, irgi tokių hedonistinių malonumų troškulį ir impulsą naujai meno kūrinių ikonografijai ir stilistikai. Ketvirto dešimtmečio vidurio ir antros pusės Lietuvos dailėje kaip niekad daug mauduolių. Tiek grafikos kūriniuose, tiek tapybos darbuose. Ir tos mauduolės turėdavo didžiulį pasisekimą parodose. Paprastai muziejus visai nemažai yra įsigijęs, turiu omeny Čiurlionio muziejų ir nemažai mauduolių atsidūrė privačiose rankose. Na, minėjau kino teatro kultūrą ir tai, kad tai susiję su Art Deco stiliaus raida tiek architektūrinių požiūrių, tiek grafinio dizaino požiūrių afišos. Tuo metu tai vienintelė informacijos apie kiną sklaidos priemonė pagrindinė afišos ir skelbimai periodikoje. Teatro ir kino muziejuje saugomas nacių okupacijos laikais padarytų Lietuvos kino teatro interjerų nuotraukų archyvas ir iš jo irgi matom, kad buvo stengiamasi investuota į kino teatrų interjerų apipavidalinimą, vėlgi sekant Art Deco stiliaus pavyzdžiais. Na, visai masinė šventė, dar be to remiama ir valstybės, tiek žmonės Art Deco stiliaus, tiek dizainas. Tai yra kas? Pirmosios tautinės olimpiados vaizdas su sportininkais ir olimpiados atributika, vėliava, tie, nežinau, kaip čia pavadintos, olimpiados emblemos nešamos per eisenas. Ir pats faktas, olimpiados surengimo faktas, aišku, ir Kauno sporto halė, ir Kūno kultūros rūmai liudytų, kaip keičiasi požiūris į žmogaus kūną, į higieną, į laisvalaikio praleidimą. Vienas dar papildomas pavyzdėlis iš grafikos pasaulio Telesforo Kulakausko suprojektuotas viršelis vadovėliui, slidinėjimo vadovėliui Pašliužos. Art Deco, būdamas toks lankstus ir imlus įvairių stilių elementams,
patogus ir patrauklus amžininkams dar ir dėl to, kad galima tą stilių prisitaikyti sau. Tai yra per jo formas išreikšti savo nacionalinę tapatybę. Tarpukario metai, tai aišku, yra nacionalizmo klestėjimo laikai, atvedė ir prie kraštutinių atvejų, ir prie švelnesnių, nu, kaip, pavyzdžiui, Lietuva, Latvija, Estija, nežinau, Čekoslovakijos Respublika. Aišku, kad to naujo modernaus tautinio stiliaus, kuriai netruko pasinaudoti ardeko stiliaus teikiamom galimybėm. Vienas iš pavyzdžių, labiausiai perkamo tarpukario dailininko Kazio Šimonio paveikslas Šaulys. Ir čia ir lietuviška mitologija, senovės lietuvis aiškiai vaizduojamas. Ir atpažįstamos formos, kurias, na, kažkiek sutinkam liaudės mene, ir kartu modernybės ženklas. Reiškia, mūsų praeitį galima sumoderninti ir tos praeities ženklus, sumodernintos praeities ženklus pritaikyti savo gyvenamojoje aplinkoje, deklaruojant, kad aš esu modernus europietis, bet tuo pačiu ir lietuvis, kuriam rūpi mano tradicijos, mano paveldas ir ir tokia specifinė ypatinga tapatybė. Visai į kitą pusę keliaujam. Du romanai. Romanai, kurios skaitė visas pasaulis tais laikais. Artūro Šnitzlerio panelė Elzė buvo tikrai skandalingas, madingas, nedelsiant išverstas į lietuvių kalbą. Ir Teodoro Dreiserio, dabar galvoju, dvitomis ar netgi trilogija, amerikoniška tragedija. Vienas amerikiečių grafinio dizaino istorikas, pamatęs Kulakausko viršelį Dreiserio amerikoniškai tragedijai, sakė, kad jo duomenimis tai yra pats geriausias, tiksliausias ir moderniausias šitos knygos viršelis, sukurtas iki antro pasaulinio karo. Ir nedelsdamas reprodukavo savo leidiniuose ir straipsniuose, taip kad tas dairimasis į vakarus, jisai tikrai, na, davė vertingų vaisių. Kai mes norime didžiuotis, tai nebūtinai turim ieškoti pastatų didelių, ten gražių, prabangių baldų, bet kartais verta pasižiūrėti ir štai tokius dažnai vadinamus efemerais kūrinius. Knygų viršeliai, plakatai, saldainių popieriukai. Ten kokybiško, gražaus, savalaikio ar deko pavyzdžių, kalbu apie Lietuvą, tikrai yra. Teatras, į kurį ėjo visi, Kulakausko scenografija, Anderseno pasakai, Kaminkrėtys ir Piemenaitė, 32 metai. Labai gražus, sakyčiau, rafinuotas ar deko pavyzdys, irgi galima būtų rodyti, kur tik tai norit. Paryžiui, Prahoj, Niujorke, Cape Town'e. Ir teatrinis kostiumas, to paties Telesforo Kulakausko, kostiumas kizas Vytauto Bacevičiaus baletui, šokio sukūrį, labai modernus ir pats baletas. Kauno meno mokyklos mokinių grafikos darbai, šiuo atveju ekslibrisai, mažo formato raižinukai, bet irgi matom, kad, na, bent jau kai kurie iš jų buvo užburti to paslaptingo, patrauklaus, nuodėmingo, vėlgi hedonistinio ardeko pasaulio ir gana meistriškai jį vaizdavo. Ardeko paveikia ir tokias konservatyvės dailės sritis, kaip pavyzdžiui portreto žanras. Čia matom jauno dailininko Aleksandro Šepečio, jis karo pabaigoje pasitraukė vakarus, labai mažai žinomas pas mus, sukurtas rašytojo Igno Šeiniaus portretas iš Telšių Alkos muziejaus. Tikrai nepaprastai gerą ardeko stiliaus kūrinį saugo Telšių Alka. Na ir vienas iš skandalingų trečio tarpukario tiesiog jau netgi Lietuvos dailės pavyzdžių, tai yra Juozo Zikaro moderniška Madona.
irgi Madonos išvaizda atitinka visus tuometinės Art Deco mados standartus, bet žinoma, kad bent jau konservatyvioji publikos dalis iš Zikaro tokio akibrokšto nesitikėjo. Nesitikėjo, kad Peterburgo dailės akademijos auklėtinis dairysis į Art Deco madas, į Art Deco drabužiais vilkinčias tokiom madingom šukuosenom pasipuošusias moteris. Ir juo labiau, kad pritaikys tokius išvaizdos standartus na, iš dalies religinės dailės kūriniui. Ir čia keletas citatų iš to laiko kritikos. Įdomu, kad pavyzdžiui čia dabar kažkur tai dingo paskutinės citatos. Šitas kažkur tai jisai yra dabar šitas kūrinys? Reliefas? Aha. Taip, šiaip jau jisai man atrodo iki šiol yra eksponuojamas viena replika. Yra originalas gipsinis buvo, bet yra padarytos kelios išlėjos, viena iš jų yra endegano latiniai parodoj. Ant sienos kabo tik toks mažiukas, tai gal ir reikia atidžiau pasižiūrėti, norint jį pastebėti, bet šiaip jau ir Zikaro namelėje, Zikaro memorialinė muziejuje yra. Nerandukas yra paskutinės citatos autorius, bet vėl, reiškia, žodynas. Visiems tas žodynas buvo puikiai suprantamas. Savotiška sensacija ir net pasipiktimas sukėlė jo modernišką Madoną su Bobby Kopfu. Visi puikiai žinojo, kas tas Bobby Kopfas. Ir vėlgi prieš paskaitą čia kažkas tai teiravosi, ar tik Kaune tas Art Deco reiškiasi, ne tik Kaune, štai inžinieriaus Vlado Bitės namai Šiauliuose. Atkreipkit dėmesį, dabar jau neliko tų terasų ir apskrito balkono antram aukšte, pritaikyta saulės voniom, maloniam pasisėdėjimui grynam ore, ten geriant kavą arba kokteilius. Pastato architektūra išreiškia ir tą naują Art Deco epochai būdingą gyvenimo būdą. Ir na, tokia prekybinė miesto architektūra, vėlgi Šiauliai, batų fabriko savininko Broniaus Poškaus namai su parduotuvėmis pardavinėjami čekiški batė firmos batai. Vėlgi su batė reklamom atkeliauja tiek Art Deco vaizdinyje, tiek formos. Šiek tiek stiliaus genezė, nelabai čia daug kas spėsim, bet vis tiek, 20 metai dar vyksta nepriklausomybės kovos, o Adomas Galdikas, vienas iš mūsų nacionalinės dailės klasikų, jau paišo štai tokią tikrai Art Deco stiliaus grėbėja. Motyvas kaimiškas, bet aišku, ta grėbėja labiau primena kokią tai, nežinau, baleto šokėją ar operos dainininkę, negu tikrą valstietę. Dar labai ankstyvi Art Deco stiliaus pavyzdžiai ir labai geri Vladimiro Dubeneskio suprojektuotas viršelis, 21 metai, Butkų Juzės rinkinių Žemės liepsna. Na ir visiškas bibliofilinis leidinys, raritetas, Šimonio viršelis Binkio 100 pavasarių pirmam leidimui. 23 metai, tai buvo laikas, kai mes Lietuvoje neturėjom spaudos pramonės. Ir spaudiniai, kuriuos reikėjo pagaminti, keliavo arba čia pat už sienos į mažąją Lietuvą, į rytprūsius, arba netgi iki Berlyno ir toliau. Ir man atrodo, kad šitos abi knygos yra spausdintos Berlyne, tikrai labai kokybiškai, ant labai gero popieriaus, neturėjom spaudos pramonės, nes aišku, kad šiek tiek kaltas ir spaudos draudimas, bet labiausiai karas. Kas nebuvo sugriauta, tai buvo išgabenta į Rusijos gilumą, motyvai pažįstami. Irgi toks nelabai žinomas dailininkas, Vytautas Bičiūnas, bet šiuo atveju tai jis mums labai įdomus. Tapybos paveikslo eskizas, Parsifalis, iškia orientuojamas į
klasika, klasikinė literatūra, bet formos labai modernios. Jos tokios, nes karo metais gyvendamas Rusijoje, Bičiūnas buvo susidūręs su futuristais, nepaprastai susižavėjo futurizmu ir netgi grįžęs į Lietuvą bandė jį čia skleisti, skaitydamas viešas paskaitas apie futurizmą ir rengdamas visokius tekstus. Bet kažkaip futurizmas neprigijo Lietuvoj ir viena iš priežasčių, kad išvelgtas komunizmo sklaidos pavojus, kurį šitas stilius, ryškės stilius, propaguoja revoliuciją ir nereikia mums čia revoliucijų. Olga Švedė Dubeneckienė, peterburgietė, atvykusi į Kauną su savo vyru. Greičiausiai iš tokio pobūdžio motyvai atgabenti ne iš Peterburgo, ne iš Rusijos, o iš Berlyno, kur Dubeneckių pora labai anksti apsigyvenę Lietuvoje, iškart pradeda važinėti Berlyną ir daugiausiai sukiojasi baltosios rusų emigracijos aplinkoj. Ir žinot, aišku, ir Berlynas to laiko ir iš filmų, ir iš literatūros puikiausiai įsivaizduojam, kaip atrodė Berlynas visą Vokietiją po pirmo pasaulinio karo. Ir nusivylimas, ir pasimetimas, ir toks nuodėmių pasaulis labai daug vietos žmonių gyvenime užimantis ir šitie dalykai pateko ir į mūsų dailininkų akiratį. Olgos Švedės Dubeneckienės susižavėjimas naujuoju moderniu gyvenimo būdu pasireiškia jos kaip šokėjos aplinkoje. Čia matom inscenizacijas Palangos pajūryje. Yra ir, na, nudizmą propaguojančių fotografijų, jinai jas pati režisuodavo, o fotografuodavo, na, artimas bičiulis, vėliau antras jos vyras, dailininkas Petras Kalpokas. Kalbant apie higieną, kūną, saulės šviesą, naują požiūrį į tą naujo žmogaus aplinką, svarbu atkreipdėmėsi į šitą ardeko stiliaus, tokio irgi gana santūraus ardeko stiliaus pavyzdį Kaune. Tai yra Žydų sveikatos apsaugos draugijos OZE centras. Pastatytas pagal architekto Grigorijaus Mazelio projektą, bet pirminis projektas buvo sukurtas Berlyne. Du Vokietijos žydai architektai parengė tą originalųjį projektą. Ir čia šiek tiek istorinių, dvi istorinės nuotraukos, dušai, kurie buvo įrengti OZE būstinėje, ir gimnastikos, na, pokalbis su gimnastėmis po ar prieš gimnastikos užsiėmimą. Ir matot, kad gimnastės išsitiesusios, sukritusios ant tikrai tokio gražaus ir labai tipiško ardeko stiliaus kilimo. O ardeko stiliaus duris, tekančios saulės, motyvą vaizduojančios, išliko iš anų laikų iki mūsų dienų. Vokietija tikrai suvaidino labai stiprų vaidmenį, ypač 30-metyje modernizuojantis Lietuvos kultūrai ir ekonomikai, ir švietimui, ir daugam. Čia fotografijos tikrai įtakingo, grasaus Bauhause, beje, dėstysio dailininko ir fotografo Lionelio Feiningerio, iš kurios buvo reprodukuotos žurnale Naujas žodis 28 metais. Ir pagal prierašą, redakcijos prierašą, fotografijos žurnalui atrinkęs pats autorius. Reiškia, buvo tiesioginis kontaktas. Žinot, kad žurnalo redaktorius buvo Paleckis. Žurnalas sugalvotas latviškų žurnalų pavyzdžių, kurie savo ruoštų kopijavo vokiškus prototipus. Ir čia labai panašios stilistikos lietuviška fotografija Alfonso Žibo iš tokio aštraus rakurso nufotografuota Vytauto didžiojo muziejaus kolonada ir varpinė. Kolonada dar netinkuota ir tai suprantama, nuotrauka 32 metai, naujas žodis. Lietuvos dailės modernizacija paveikė Latviją.
Ir Latvijai prisidėjo prie ardeko plitimo Lietuvoje. Vienas iš tokių ypač ryškių pavyzdžių, tai Latvių dailės paroda vykusi 26 metais, tiesiai iš Paryžiaus. Dabar tai būtų įtartinas reklaminis šūkis, čia jo net nėra, o tuo tarpu būtent taip ir buvo. Latvijai pasirodė su savo Balters manufaktūroje gamintų porcelenų 25 metais Paryžiaus dekoratyvinio meno parodoj. Ten buvo pastebėti, labai palankiai įvertinti ir tokius pačius dirbinius 26 metų pabaigoj atgabena į Kauną. Čiurlionio muziejus nusiperka didelio formato Romano Sutos lėkštę vestuvės iš tos parodos. O mūsų operos žvaigždė Kipras Petrauskas įsigyja irgi su tos šiek tiek kitokios stilistikos dekoratyvinę lėkštę. Lietuvos užsienio reikalų ministerija Balters manufaktūrai užsako kultūrinės diplomatijos atributą dovaninę lėkštę su Šventu Jurgiu. Šita lėkštė konkrečiai grįžo į Kauną iš Romos, iš Lozuraičių rinkinio. Tas pats naujas žodis, vieno iš ryškiausių turbūt Latvių ardeko dailininkų, Sigismundo Vidbergo iliustracija, specialiai piešta lietuviškam žurnalui. Na ir vėlgi propaguojantį tiek gyvenimo būdą, tiek aprangos stilių, apskritai išvaizdos stilių, netgi elgseną būdingą ardeko. Ir du Vidbergo sukurti ekslibrisai Lietuvos bibliofilam, šiauliečiui teisininkui Viktorui Cimkauskui ir irgi teisininkui, vėliau liuteronų pastoriui Vilhelmui Žanui Burkevičiui. Turbūt futuristiškiausias, o kartu ir labai ardeko principus puikiai kūnijantis Kazio Šimonio paveikslas pavadinimu Vėjas 26. Puikus ardeko pavyzdys Šimonio kompozicija Angelas. Ir ardeko pritaikymas nacionalinio identiteto raiškai, tautinio stiliaus interjerai ir baldai etnografijos ir etnologijos Mikalinos Glemžaitės namuose Kaune. Irgi tautinio stiliaus interjeras Vailokaičių buto prieškambaris, dekoruotas juostas imituojančiais tokiais tapetais, specialiai turbūt sukurtais šitam interjerui. Na ir aišku, Paryžius. Paryžius ir turbūt didžiausia mūsų ardeko žvaigždė. Tikrai menininkas, kurio dar nesam pakankamai pastebėję ir įvertinę, o galėtumėm rodytis su juo ir įvairiuose tarptautinėse parodose, tai yra Stasys Ušinskas. Pirma jo mokytoja buvo iš Ukrainos pabėgusi Aleksandra Ekster, lankė jisai jos scenografijos studiją vadinamojoje Akademijoje Modern Paryžiuje 31 metais. Ir čia matot lietuvių, kurie stažavosi Prancūzijos sostinėje, tuo metu ir modernizmo, pasaulinio modernizmo sostinėje, trejulė, tai yra Ušinskas, Adomas Smetona ir Antanas Gudaitis, toje vat Akademija Modern, kur dirbo Aleksandra Ekster, ir dėstė taip pat labai įtakingas, autoritetingas prancūzų po kubistinės krypties dailininkas Henri Lotas, kurį Gudaitis yra pavadinęs kubizmo akademiku ir pabėgo nuo jo, nes jam patiko ekspresionistinė tapysena. Bet Ušinskas buvo jautrus ardeko stiliui, jau domėjosi juo ir buvo pastebėjęs, dar mokydamasis Kauno meno mokykloje, čia 29 metų jo suprojektuotas plakatas, skirtas Vytauto didžiojo jubiliejiniam metam, kurie buvo švenčiami 30-ais. Šitą plakatą Ušinskas suprojektavo studijuodamas Paryžiuje, bet Kaunas turėjo pakankamai informacijos šaltinių apie grafinio dizaino naujoves, apie
reklamos standartus ir viską, ir strategijas, ir stilistiką, ir ką tik tai norit. Štai reklamos menui skirtas almanacho, tikrai vieno iš svarbiausių, takingiausių almanachų AMG ar Emetie Grafik, iškia grafikos, meno ir amato žurnalas. Tai čia matom būtent reklamai skirtą numerį iš Pauliaus Galaunės bibliotekos. Tai buvo ir Kauno meno mokykloje tokių leidinių, ir ten matyti dar kitose privačiose bibliotekose. Taigi informacijos šaltinių būta. Dingė Ušinsko kūriniai, kuriuos jisai eksponavo 31 metais atvykęs į Kauną su savo paryžietišku bagažu. Čia laimiai išlikęs vitražo eskizas pabėgimas į Egiptą. Vėl matom, stengtasi modernizuoti netgi tokią konservatyvę dailės sritį kaip bažnytinis menas. Ir būta tendencijų jau priimti tokios stilistikos kūrinius ir pritaikyti bažnyčiose. Tikrai, na, labiau jau neįsivaizduojam. Čia Art Deco kvintesencija, sakyčiau, Ušinsko mauduolės. Ir labai įdomus atvejis, mažai turim tokių kūrinių, su visa istorija, proveniencijos istorija, kaip keliauja iš vienos kolekcijos į kitą. 31 metais Paryžiuje nutapytas tas natiurmortas, atvežtas į Kauną. Beje, jis toks labai ne tik tai stilizuotas taip geometriškai, bet tai, kas va čia matosi kaip ruplėti paviršiai, tai ir yra ruplėti paviršiai. Ušinskas naudojo žvyrą, naudojo kažkokias ten kruopas, norėdamas padaryti turtingesnę paveikslo faktūrą, suteikti jam daugiau daiktiškumo. Ir šitie eksperimentai kauniečių buvo labai palankiai priimti. Parodą surengė ir Šiauliuose, Šiauliuose irgi turėjo pasisekimą. Iš parodos didžioji dauguma eksponatų buvo nupirkta, kurį jie išsibarstė, nežinom, šitas vat išliko. Tada jį įsigijo tuo metu jaunas gydytojas Vytautas Girdzijauskas. Ir nepaisant įvairiausių peripetijų Girdzijausko gyvenimo, paveikslas išliko šeimos rankose. Išbuvo šeimos kolekcijoje iki 20 amžiaus pačios pabaigos ir tada jį Vytauto Girdzijausko dukra, teatrologė Audronė Girdzijauskaitė, pardavė Edmundui Armoškai, žinot, buvo garsi Armoškos kolekcija, o iš Armoškos perkeliavo į Lietuvos meno pažinimo centrą Tartl. Ten ir yra šiandieną. Egzotizmas taip pat labai būdingas Art Deco stiliui. Žinot, kad domėtasi Egiptu, domėtasi Babilono kultūra, domėtasi artimaisiais rytais. Čia matom jungti. Ir egiptietiški kažkokie tai labai transformuoti motyvai ir odaliska viršutinė dalis. Vėlgi atitinka kai kurias Kauno madas. Grįžtam į Iljinų namus, garsioji alkova dekoruota arabiškais pinučiais ir išpuošta, tiesą sakant, lietuvių liaudės audinius primenančiais tekstilės gaminiais. Orientuotasi, čia kalbant apie lietuvių studentus dailininkus, orientuotasi į tokius dailės dirbinius, kuriuos galima pritaikyti buityje, kasdienybėje. Čia matot Liudviko Strolio vazų projektus, sukurtus Paryžiuje. Lygiai taip pat kaip Lietuvoje, Prancūzijoje tuo metu labai svarbios yra, pavyzdžiui, žemės ūkio darbų temos. Ir pilna meno kūrinių su tais valstietiškos, pagražintos, idealizuotos valstietiškos buities motyvais. Vytautas Kazimieras Jonynas, kurį pažįstam kaip ryškų neoklasicizmo atstovą, pradėjo irgi nuo Art Deco. Ir prie stiliaus pradėta pratinti pačius mažiausius dailės vartotojus. Ušinsko iliustracijos vaikiškai paveikslėlių knygai, knygeliai Du gaideliai. Ir Jono Juozo Burbos Elementorius. Labai madingai apsirengusi, madingai atrodanti mama su nemažiau madingai aprengtais vaikais ir su vaikais žaidžiantis tėtė irgi sėdintis tokiam Art Deco krėsle, o čia
apsirengęs naminius švarkus, skaito knygą, kaip švarkas, kaip iš Erkiulio Puaro nuotykių. Matėm karininkų ramovės vieną iš interjero projektų. Išorė pastato į Art Deco, klasikinio Art Deco albumą niekas jos neįdėtų šitos nuotraukos. Daugiau nei primena Trečiojo Reicho architektūrą, tokių totalitarizmo šalių architektūrą, bet vidus turi daug Art Deco elementų. Konkursą, kuriame dalyvavo Sofija Pacevičienė, laimėjo šiaulietis, vėl pabrėžiu, dailininkas Gerardas Bagdonavičius. Ir štai įgyvendintas jo projektas, sakyčiau, gana tiksliai įgyvendintas. Na, plačiai ir giliai tas stilius įsiskverbė į lietuvišką kasdienybę, jau tik tai kalbam apie 40-mečio pabaigą. Dar vienas įrodymas, prekybos pramonės ir amatų rūmai, pastatyti pagal architekto Vytauto Landsbergio Žemkalnio projektą, vitražais dekoruoti, jau čia nekartą paminėto, Stasio Ušinsko. Šitas pastatas jau tikrai labai daug kuo siejasi su Art Deco stiliu. Ir Ušinskui atsiveria galimybės dirbti ne tik Lietuvoje, bet kitose šalyse. Čia štai jis pakeliui į New Yorką. Ir kai kurie tokio amerikinio Art Deco pasiūlyti motyvai. Čia plafonas lietuviškam interjerui. Greičiausiai Vilijampolėje statytiem, ketintiem atidaryti Dariaus ir Girėno kultūros namam. Nes plafonas ir vaizduoja, alegoriškai vaizduoja Dariaus ir Girėno skrydį, skirtas jų skrydžiui per Atlantą atminti. Dar vienas lakūno motyvas, aviatoriaus sapnas arba lakūno, aviatoriaus pavasaris, lakūno sapnas. Iš tikrųjų tai pagrindas šito kūrinio, turbūt galit nesunkiai atspėti, yra ledos mitas, už tai ir kiaušiniai su sparniukais, ir aviatorius su sparnais. Jungiama klasika su modernybe, kas atrodė amžininkam labai patrauklu. Marionetės, tas menininko universalumas, vėlgi Arnuvo deklaravo, kad menininkas turi būti universalas, mokėti ir baldus suprojektuoti, ir pastatą suprojektuoti, ir paveikslą nutapyti, ir plakatą prireikus sukurti. Į tą patį orientuojami ir Art Deco dailininkai. Ušinskas vienas iš tokių universalų. Garsusis jo marionečių filmas Storulio sapnas, lėlės ir scenografija. Aiškiai paveikta New Yorko vaizdų amerikinės jo patirties. Ir pano cirko repeticija greičiausiai irgi ne lietuviškam interjerui numatyta. Čia dar matom versiją iš Tartle kolekcijos. Ir jo kitas pano muzika, vėlgi pasak sakytinės istorijos, skirtas iki šiol neidentifikuotam New Yorko Broadway'aus music hallui. Reiškia, ne tik motyvai, ne tik ikonografija, bet netgi lietuviai su savo kūriniais įeina į tą ardekinę niujorkietiškos pramoginės muzikos ir teatro tikrovę, į tą pasaulį. Ir Ušinskas lieka tuo Art Deco dailininku iki pat gyvenimo pabaigos, iki savo meninės karjeros pabaigos. 46 pats siaubas sovietinės reokupacija sovietinė ir tapo tokį gana optimistinį nuogų sportininkių rankininkės, nežinau, ką jūs čia daro. Sportininkių vaizdą kamuolį mušinėje. Vidurnakčio nakties sapnas, aišku, su nuorodom į Šekspyrą. Irgi toks labai romantiškas kūrinys leidęs jam panaudoti tuos Art Deco stiliaus menininko įgūdžius. Dar vienas amerikinis pavyzdys. Mokiniai Varnelis ir Ušinskaitė. Du Ušinsko sekėjai.
Varnelio ankstyvųjų kūrinių fone. Ir čia matom, kad Varnelis irgi buvo puikiai perpratęs Art Deco principus. Ir štai karo metais jo nutapyta kompozicija, alegorinė kompozicija Diena. Dailininkui išvykus į vakarus paveikslas liko Lietuvoje ir ilgą laiką buvo laikomas Ušinsko kūriniu. Niekas net neįsivaizdavo, kad mokinys gali kurti taip panašiai į mokytoją. Ir tik tai jau paskui Varnelis grįžęs į Lietuvą ir pamatė šitą darbą, prisipažino, kad tai jo kūrinys. Na ir peršokam į Vilnių, į tą praeities vizijom gyvenantį Vilnių. Ir tokius, na, modernizacijos bliksnius, kuriem priklausytų ne tik tai 23 metais Kairiukščio ir Šeminskio surengta naujo meno paroda, bet ir kai kurie Art Deco stiliaus pavyzdžiai. Garsiausias, turbūt labiausiai matomas bandymas, dailininko Zbignevo Pronaškos bandymas pasiūlyti Vilniui štai tokį modernistinį, postkubistinį Mickevičiaus atvaizdą. Čia jau Pronaško maketo versija sukurta Vilniaus muziejaus užsakymu. Turbūt pamenat, kad stovėjo ant Rotušės laiptų, bet jau buvo perkeliavusi į Sirvido skverą. Po to, kurį laiką pastovėjo, gal tebe stovi prie Nacionalinės dailės galerijos. Čia paties dailininko Krokuvos nacionalinė muziejų jau po karo padovanota paminklo miniatiūra. Prieš pat pandemiją Lenkijoje buvo kilusi toks ažiotažas beveik dėl šito paminklo. Garsiai pasakyta, kad tai geriausias 20 amžiaus Lenkijoje sukurtas paminklas, ne tik Mickevičiui, bet apskritai. Ir prasidėjo vajus rinkti pinigus ir pastatyti šitą paminklą Vroclave. Bet paskui pandemija vajų nuslopino. Pronaško priklausė Lenkų postkubistų grupei, kuri vadinosi Forma, formistai. Taip pačiai grupei priklausė gražiojo Vilniaus, romantiškojo Vilniaus vaizduotojas Bronislovas Jamontas. Ir pasižiūrėjus iš tos kūrinius, beje, šitą uolą biškį primena Mickevičių, tokia galva liūtiška, ar ne? Tai net sunku patikėti, kad toks stilizatorius, tokių ryškių spalvų mėgėjas, taiga tampa, na, klasikinių tonų, tokių prislopintų tonų kalbančių dailininkų. Čia dabar nerodysiu tų jau vėlesnių jo kūrinių. Šitas paveikslas aiškiai įkvėptas kelionių į Italiją. Vaizduoja ten tolumoj kažkokia, tai kažkoks itališkas, viduramžiškas miestelis matosi. Jeigu matėt, jis ir nuolatiniai mūsų muziejaus ekspozicijoje, dailės muziejaus ekspozicijoje rodomas, turi pantraštę. Tai yra gobeleno eskizas. Vėl tas pats reiškia. Tapyba gal ir gerai, bet jinai truputėlį nutolusi nuo buities. Perkelkim iš tapybos vaizdus į kitas medijas. Pavyzdžiui, pasidarykim tokį va gražų dekoratyvų ar dekinį kilimuką. Ir pasikabinkime namuose. Art Deco bruožai, bet visiškai ne Art Deco turinys. Dailininkės Kazimieros Adamskos raubos, bruožai turiu omeny formos, spalvos, vaizduojami, na, likimo nuskriaustieji vilniečiai. Ir turbūt ryškiausias Art Deco atstovas, ten buvo Pronaško ryškiausias kūrinys Mickevičius, labiausiai visiems matomas baltarusis vilnietis Juzefas Horidas. Čia universiteto žurnalo Alma Mater Vilnensis viršelis 27 metais sukurtas. Labai gražus, stilingas plakatas kviečiantis į universiteto dešimtmečiui skirtą parodą. Irgi panašiai kaip ten anksčiau rodytam žurnalą Tautos ūkis reklamuojančiam plakate. Vėl vyras su cilindru, paltas su išplatintais pečiais, dama su maža varpelio formos skrybelaite, kailinė apykaklė. Reiškia, Vilniui tokios realybės būta, bet į dailę, į dizainą, į architektūrą ji neprasimušė. Kritinės masės, toks gyvenimo būdas ir tą gyvenimo būdą įkūnijantis, įvaizdinantis kūriniai, jie liko kažkur tai periferijoje. Čia Horidas reklamuoja save, savo paslaugas. Tilto gatvėj turėjo
studija, vairavimo kursų reklama, Panerių gatvė 55 veikia šitie kursai ir universiteto gatvėje įsikūrusi prabangios moteriškos galanterijos parduotuvė, irgi Horido reklamos sukurtos jau pabuvus Paryžiui, pagyvenus Paryžiui. Vilniaus radio žurnalas, Vilniaus gegutė, kodėl gegutė, jeigu buvote parodoj Aš Vilnietis, kurią surengė Lietuvos nacionalinis muziejus, tai turbūt atkreipė dėmesį, jog Vilniaus radio šaukiamieji signalai buvo gegutės kukavimas. Irgi Horido sukurtas viršelis ir radijas, aišku, Art Deco, na, elementas, Art Deco kultūros dalis. Primenu, kad Vilniuje buvo ir radio, reiškia, retransliavimo stotis, radio studija, šita retransliavimo stotis Liepkalnyje veikia ir veikia, na, turbūt viena iš didžiausių Lenkijoje, jeigu ne didžiausia, radio aparatų gamykla. Skaičiai įspūdingi, neatsimenu, Wikipedijoje galite pasiskaityti, bet pasiekdavo ne tik tai Lenkijos vartotojus, bet net į Indiją buvo eksportuojami Vilniuje pagaminti elektrit gamykloje, pagaminti radio aparatai. Ir noriu atkreipdėmėsi į reklamą. Art Deco formų radio aparatas su šilku, nežinau, kažkokia brangia mediena apipavidalintas, bakelito atrodo, kad gal naudoja tik tai rankenėlėm bakelitą elektrito gamykla, reiškia modernybės ženklas ir klasikinė kolona. Ta vilnietiškos realybės jungtis dviejų elementų. Amžininkai patys labai gerai suprato, kokia svarbi Vilnių tradicija. Na, į modernybę orientavosi, bet jos žavesiui taip jau labai smarkiai nepasidavė. Ir tipiškas to požiūriu dailininkas būtų, turbūt tarpukario tapybos grandas, Liudomiras Slendzinskis, minėtas pačioje pradžioje. Čia jo keletas vilnietišką kasdienybę vaizduojančių kūrinių. Kad vadintumėm šituos tapybos darbus Art Deco tapyba, vis dėlto jiems trūksta, na, tokio modernistinio radikalumo, įžūlumo, nepaisant to, kad dėmesys kreipiamas į modernaus Vilniaus realijas. Bet va, tikras Slendzinskis toks, kur jau nėra nei geometrinio apibendrinimo didelio, nei spalvinių kontrastų, viskas sušvelninta, ir barokiniai debesis atsiranda, ir Vilniaus panoramos. Ir žmonos atvaizdas primena kažkokią tai itališką, kilmingą damą. Stepono Batoro universiteto dailės fakulteto studentų darbai, net ir tie, kurie orientuoti į modernistinės tikrovės vaizdavimą, patys Art Deco bruožų neturi, tik ikonografiją primintų apie Art Deco stiliaus egzistavimą, su nedidelėm išimtim. Prie išimčių galima būtų priskirti Vlado Drėmos šituos peizažus. Drėma mokėsi pas Kairiūkštį, Kairiūkštis labai žavėjosi kubizmu ir paskui jau perdavė savo mokiniams tokį sušvelnintą, adaptuotą kubizmo variantą. Čia ne Vilnius, čia tiesiog Vilniuje giminių turėjusios dailininkės Janinos Dluskos iliustracijos, Art Deco stiliaus iliustracijos, Art Deco madą propaguojantiems žurnalams. Tiesiog Vilniuje gyveno jos mama ir dėdė ir turbūt, žinot, per daiktų istorijas girdėjot, kad atvažiavusi aplankyti savo šeimos, aviacijos mylėtoje entuziastė mėgėja Dluska žuvo lėktuvo katastrofai, čia palaidota Bernardinų kapinėse, ką papuošė lėktuvo propeleris ir netgi mama sudėdė jai tokį mauzolėjų pastatė. Jos darbai iš Krokuvos muziejaus. Švenčių apipavidalinime pasitaikydavo Art Deco motyvų primenančių Kauno Versalį, irgi juodaodžiai džiazo muzikantai, Europa ir Amerika, dvi dekoracijos. 40 metai, popierinė architektūra, jau
pranašauja Ardeko ateimą į Vilnių, bet tas neįvyko dėl politinių, ekonominių ir visokių kitokių aplinkybių. Toks baseinas turėjo atsirasti prie Lukiškių. Čia standartinių laikraščių kioskų projektas irgi niekad nebuvo įgyvendintas. Na ir galbūt pavyks atsivežti iš Lenkijos seserų Irenos ir Joanos Karpinskos kūrinių. Čia vat Joanos Karpinskos toks labai gražus paveiksliukas, tas estampas, spalvotas raižinys. Ardeko realijos, bet ne ardeko stilistika, o čia jau ardeko stilistika. Čia taip sunku buvo nufotografuoti privačioj kolekcijoj kabantis kūrinys, bet čia geriau matosi, kad buvo susidūrusio su ardeko stilium ir kurį laiką netgi adaptavo tą stilių savo kūriniuose. Net lenkiškai periodiniai spaudai bendradarbiavo su Lenkų periodika, žurnalas leistas Poznanė. Tuo ir baigiu. Ačiū labai uždėmesi, už jūsų kantrybę.